Šiandien papasakosiu Jums apie tai, kas nutinka, kai vaikas yra paimamas iš savo biologinės šeimos. Kartais šeimose nutinka įvairios krizinės situacijos, kuomet vaikui tampa nebesaugu likti kartu su savo tėvais. Tad kur jis keliauja ir kas jam nutinka, kai vaikui biologinėje šeimoje yra nesaugu? Kodėl vaikui tampa nesaugu jo šeimoje? Dažnai taip nutinka todėl, kad tėvai turi priklausomybių. Dažnai tai nutinka dėl to, kad šeimoje yra smurtaujama. Taip pat, kai šeimoje įvyksta kažkokie dideli incidentai, kuomet reikalinga specialistų pagalba, įsikiša tarnybos. Dažniausiai vaikams nesaugu savo tėvų šeimoje tampa tuomet, kai tėvai yra neblaivus, kai tėvai smurtauja prieš vaiką arba vienas prieš kitą. Taip pat, kuomet šeimoje vyksta dideli konfliktai, suaugę smurtauja arba konfliktuoja tarpusavyje, vartojamas alkoholis, vartojamas kitos psichiką veikiančios medžiagos ir tuomet suaugę vaiko tėvai nebegeba tinkamai pasirūpinti vaiku ir vaikui likti tokioje šeimoje tampa nesaugu. Kodėl blogai, kai suaugę ginčijasi ar smurtauja prieš kitą ir kodėl vaikui tuomet yra nesaugu šeimoje? Vaikas, būdamas smurto liudytoju, tampa kartu ir smurto auka. Ir matyti konfliktuojančius tėvus, matyti smurtaujančius tėvus yra arba gali būti trauminė patirtis vaikui, todėl svarbu vaiką apsaugoti nuo tokių situacijų. Kaip specialistai sužino apie tokias situacijas, kuomet vaikas yra nesaugus šeimoje? Tai dažnai būna, kad apie tokias situacijas praneša aplinkiniai, pavyzdžiui, kaimynai išgirdę triukšmą savo kaimynų bute. Taip pat gali pranešti aplinkiniai, kurie pastebi netinkamą tėvų elgesį. Kartais patys vaikai paskambina policijai ir praneša apie tai, kas vyksta jų šeimoje. Tuomet policininkai ar kiti specialistai atvykę arba reaguodami į tokį skambutį ir pranešimą atvyksta įvertinti situacijos ir priima sprendimus, ar vaikui yra saugu likti su tėvais namuose, ar visgi reikalinga užtikrinti vaikui saugumą kitur. Ir specialistai, jeigu jie priima sprendimą, kad vaikui likti kartu su tėvais yra nesaugu, tuomet pirmiausia jie ieško žmonių, kurie galėtų vaiku pasirūpinti. Ir pirmiausia, tokių žmonių yra ieškoma vaiko artimiausioje aplinkoje, tai yra šeimos rate, dažnai susisiekiama su seneliais, giminaičiais, krikšto tėvais, galbūt kaimynais, kurie gyvena šalia ir jų yra teiraujamasi, ar jie galėtų atvykti pasirūpinti vaiku. Arba ar vaikas galėtų nuvykti kuriam laikui pabūti pas juos ramioje aplinkoje. Būna situacijų, kuomet šeima neįvardija to pagalbos tinklo ir negali nurodyti kito suaugusio žmogaus, kuris galėtų pasirūpinti jų vaiku. Tuomet į pagalbą atskuba budintys globotojai. Tai yra profesionalios globėjų šeimos, kurios yra pasirengusios bet kuriuo paros metu priimti vaiką, kuriam yra reikalinga saugi aplinka. Ir šeimos sulaukusios skambučio ar žinios apie vaiką, kuriam reikalinga pagalba, yra pasirengusios per kuo trumpesnį laiką jį priimti į savo namus ir juo pasirūpinti. Kiek laiko trunka tas pasirūpinimas? Tai įprastai vaikai budinčių globotojų šeimoje praleidžia labai skirtingą laiko tarpą. Esame turėję patirties, kuomet vaikas budinčio globotojo šeimoje praleido tik vieną naktį, nes kitą dieną išsisprendė tėvų situaciją ir tėvai galėjo patys pasirūpinti vaiku, bet yra vaikų, kurių tėvų šeimos situacijos nesisprendžia taip greitai ir yra reikalinga daug ką pakeisti tėvų gyvenime tam, kad vaikui būtų saugu su jais. Ir tuomet vaikas budinčio globotojo šeimoje gali praleisti keletą mėnesių arba net metus. Žinoma, vaiko apgyvendinimas su jam pažįstamais žmonėmis, pavyzdžiui, su seneliais ar kitais giminaičiais, yra geriausias vaiko interesas, nes vaikas tos žmonės jau pažįsta, jam gali būti žymiai saugiau ir ramiau būti su žmonėmis, kuriuos jis žino. Tačiau, kai nutinka situacija, kai jisai turi apsigyventi su budinčiais globotais, tai yra žmonėmis, kurių jis iki tol gyvenime nėra matęs,
Vaikui gali būti tikrai neramu, jisai gali bijoti, jausti nerimą, būti išsigandęs. Tačiau tos šeimos yra profesionalios, jos yra pasirengusios, apmokytos ir pasiruošusios padėti vaikui pasijusti ramiau, saugiau ir geriau jų namuose. Jie žino būdus ir turi gebėjimų, kaip padėti vaikui pasijusti saugiai, kaip jį nuraminti, kaip su juo kalbėtis, kaip būti šalia vaiko, tam, kad jisai jaustųsi ramesnis. Ar dažnai kyla tokios situacijos? Manau, kad galim sakyti, kad per dieną maždaug 6 vaikams Lietuvoje prireikia saugios aplinkos. Ir ta saugia aplinka gali tapti tiek vaiko artimieji, tiek budintys globotojai. Tikrai šis skaičius yra nemažas, bet tikriausiai gera žinia yra ta, kad daugelis vaikų po neilgo laiko tarpo gali sugrįžti pas savo tėvus ir toliau kartu su jais gyventi. Kas nutinka, jeigu vaikui reikia likti pas budintį globotoją, nesugrįžti namo kitą dieną, jam vis dar yra nesaugu. Tai čia svarbu paminėti, kad vaiko teisių apsaugos specialistai vertina šeimos situaciją ir per keletą dienų priima sprendimą, ar vaikas gali grįžti atgal į savo tėvų šeimą, ar visgi ne. Ir būna situacijų, kai jie priima sprendimą, kad vaikui sugrįžti yra nesaugu. Tuomet vaiko teisių specialistai kreipiasi į teismą dėl leidimo paimti vaiką iš šeimos. Ir gavę tokį leidimą, nustato vaikui laikinąją globą. Tai reiškia, kad vaikas laikinai lieka budinčių globotojų šeimoje arba yra perkeliamas į kitą globėjų šeimą ir joje gyvena tol, kol yra sprendžiama tėvų šeimos situacija, tai yra kol tarnybos, socialiniai darbuotojai, atvejo vadyba dirba su vaiko biologinė šeima, stengdamiesi, kad tėvai įgytų gebėjimų ir įgūdžių patys pasirūpinti savo vaiku bei sukurti vaikui saugią aplinką savo namuose. Visi specialistai stengiasi, kad vaikas galėtų sugrįžti į šeimą, nes tikime, kad kiekvienas vaikas turi augti su savo tėvais. Dažnai vaikai, kurie atvyksta į budinčių globotojų šeimas, jie būna išsigandę, jaučiasi nesaugus, turi įvairių elgesio ir emocijų sunkumų, jiems sunku tinkamai reikšti savo emocijas, valdyti savo elgesį, dažnai jie patiria įvairių mokymosi sunkumų, jiems sudėtinga susikaupti, mokytis naujų dalykų. Būdami budinčių globotojų šeimose, patirdami pastovų ir stabilų suaugusiųjų dėmesį, patirdami saugų santykį su suaugusiu žmogumi, vaikai mokosi naujų dalykų, mokosi kurti naują ryšį, naują santykį, geriau pažįsta save, išmoksta valdytis ir suprasti savo emocijas ir taip pat išmoksta geriau valdyti ir savo elgesį. Dirbdama globos centre, savo darbo patirtyje matau, kaip saugi aplinka, saugus suaugę žmonės, globėjai geba padėti vaikui keistis ir mokytis naujų dalykų. Kaip pavyzdį galiu pateikti apie 6-metę mergaitę, kuri budinčios globotojų šeimą atvyko dėl patirto smurto iš mamos. Ir atvykusi mergaitė turėjo labai menkus socialinius įgūdžius, jai buvo sudėtinga bendrauti su kitais žmonėmis, ji nepažino taisyklių, nemokėjo jų laikytis, jai buvo sudėtinga tikriausiai daryti viską. Ir gyvendama šeimoje, kuri buvo rūpestinga, kuri mokėjo nustatyti tam tikras ribas, kuri suteikė daug meilės, rūpesčių ir švelnumo, toje šeimoje mergaitė pagyvenusi metus išmoko daugybės naujų dalykų ir tikriausiai nesudėtinga nusakyti, kiek daug jį pasikeitė. Nuo to, kad jinai atrodė tarsi visiška laukinukė, ji tapo labai smalsia, viskuo besidominčia mergaitė, kuri pradėjo lankyti krepšinio treniruotes, kuri norėjo mokytis groti pianinu, kuri susirado draugų. Ir nors kai kurie sunkumai išliko, bet mergaitė tikrai įgijo visiškai naujų galimybių ir naujų įgūdžių gyvenime, kur tikiu, kad tas pokytis visiškai pakeitė
jos gyvenimą ir labai gera matyti ir būti šalia šitų globėjų šeimų ir matyti, kiek daug jos gali padėti konkrečiam vaikui labai sudėtingomis tam vaikui gyvenimo situacijomis. Šitos mergaitės istorija yra viena iš daugelio, kur matau, kokį didelį pokytį gali padaryti globėjų šeima. Tad jeigu kada nors svarstėte apie galimybę padėti tėvų globos netekusiam vaikui, kviečiu apie tai pagalvoti ir susimastyti. Gal ir jūs esate ta šeima, kuri gali padaryti tokį stebuklą vieno vaiko gyvenime.